Įsivaizduokite, kad gyvenate mažame Lietuvos miestelėje ir ryte jūs pažadina kažkokios automobilių kolonos triukšmas. Pažvelgus pro langą jūs išsigastate, kad grįžo arba priešai, arba mūsiškiai, arba kažkodėl visi buvusieji važiuoja vienoje automobilių kolonoje per jūsų miestą ir aplinkui nesigirdi nei šūksnių nuversti valdžią, nei šūvių, nei sprogimų. Būtent taip, darbo liaudės šventė, gegužės pirmoji Pasvalyje šeštadienį tapo tarptautine istorinio automobilių švente, kuri paprastiems gyventojams džiugino akį, automobilių kolekcionieriams, galima sakyti, virpino dūšę. Pasak renginio organizatoriaus Eugenijaus Malinausko, kaip nekeista šiais ekonominio sunkmečio laikais, susirinko daug daugiau dalyvių, nei jų užsiregistravo oficialiai. Tradicinis trečiasis Mes važiuojam 2010 renginys, prasidėjęs senovinių automobilių paradu Pasvalio mieste, persikėlė į netoliese esančių Kiemelių kaimą, kur visi norintieji galėjo arčiau pačiupinėti automobilius, juose pasėdėti, pabendrauti su automobilių savininkais. Artėjant vakarui, renginio organizatoriai padovanojo automobilių mėgėjams antrojo pasaulinio karo mūšio spektaklį inscenizaciją. Pagal mūšio scenarijų, rusų kariuomenė prispaudė prie nedidelio Pasvalio rajono upelio besitraukiančios fašistinės Vokietijos dalinių, kurie įnirtingai priešinosi puolančiai raudonai armijai. Tačiau į pagalbą raudonarmiečiams atskrido aviacija ir mūšio baigtis buvo nulemta. Kaip ir prieš 65 metus, mūšį ir karą laimėjo Tarybų Sąjungos Raudonosios Armijos daliniai.